I get a feeling there's going to be a riot. I don't read the newspapers because they all have ugly prints. Gegužės 7-8 dienomis greitis, padangų kvapas ir tūkstančiai arklių galių sudrebins sostinę. Auto festivalio sezono atidarymo metu jūsų laukia drifto, džimkhanos ir slalomo varžybos. Daugiau informacijos 21 Sport LT, bilietus platina Ticket LT. Aras vienas iš talentingiausių Lietuvos stuntriderių. Jis vienintelis gali atlikti piramidę, praskrieti ant motociklo užpakalinio rato su sėdinčiu ant pečių žmogumi. Aras visą žiemos sezoną treniravęsis šių metų balandžio 15-17 dienomis Rusijoje, Sankt Peterburge Rytų Europos čempionate laimėjo pirmąją vietą. Tolygių varžovų Lietuvoje Arui neliko. Jis jauniausias ir kol kas geriausias. Stuntridingu užsiminė triukais akrobatinių važiavimų nuo 18. Ir pasiekimai? Pasiekimai dabar grįžau iš Rusijos prieš porą savaičių, pirmą vietą paėmiau Sankt Peterburge Rytų Europos čempionate. Pernai Pabaltijoje pirmas buvau, Europos čempionate gavausi 14, bet dabar bus, manau, daug geriau. Geri rezultatai. Lietuvoje pirmas. Aras įsitikinęs, kad amžius neriba, reikia tik įdirbio ir rezultatai matomi net pasaulio čempionatuose. Siekiai mano svajonė pačia ir manau realus visai dalykas tapti pasaulio čempionu šitos šakos. Reikia treniruotis, noro, darbo įdėti, aišku, pastangų, jėgų, sveikatos daug, laiko ir viskas įmanoma. Visą save atidavęs motociklui, lenktynininkas ragina gatvėse būti atidiems. Galima gatvėse rodyti tokius triukus? Pas mus ne. Ta prasme, nelegaliai, jeigu tai galima. Bet manau, kad neverta, visų pirma pavojinga, nugriūsi ar ką, tai geriau nereikia. Dabar jūsų sezonas atgijo. Praeiviam gali ką nors pamokyti, pasakyti? Ką praeiviam reikia stebėti, eini per perėją, žiūri, nebėgti, su draugė nekalbėti, dangų nežiūrėti, nesugalvoti, kaip šauna į galvą, bėgti pradeda per kelią. Pasižiūrėti, vis tiek variklis girdisi, vairuotojų mašinų irgi pastebėtus veidrodėlius, motociklai greičiau važiuoja. Visigi keli, visi draugai, visi lietuviai, tai reikia išvien būti. Aras pasirinkęs Kawasaki džiaugiasi ir giria savo plieninį žirgą. Jisai skirtinis, nes jisai geriausias tiem triukam. Labiausiai paplytęs tarp stuntriderių visų, labiausiai toksai žinomas motociklas, geriausiai su viskas gaunas. Tiesiog geras motociklas tam dalykui. Sportininkas mielai patarė visiems išbandyti savo jėgas ant motociklo. Galiu mokinti be problemų, pasidalinti žiniomis su visais, kurie gali ir negali. Turim standą, su kurio labai gerai yra pradėti viską bandyti. Kam patartum bandyti, o kam ne? Visiems patarčiau, kas nori. Jeigu tu važiuoji su motociklu ir jauties nesaugiai, kad ta prasme, kažkas negerai, tu nori prakelt ant galinio rato, bet neišeina, agresyviau posūkį, tam reikia. O tam, kam motociklas yra nuvažiuoti iki centro, atsigerti alaus, grįžti atgal, tai manau, tam nereikia. Čia jau reikia žiūrėti pagal žmogų, jeigu jis to nori, tai reiškia reikia. I get a feeling there's going to be a riot. I don't read the newspapers because they all have ugly prints. Jau šią savaitę greitis, padangų kvapas ir tūkstančiai arklių galių sudrebins sostinę. Auto festivalio sezono atidarymo metu jūsų laukia drifto, džimkhanos ir slalomo varžybos. Daugiau informacijos 21 Sport LT, bilietus platina Ticket LT.